Dar vienas programėlės taksi autorių darbas tai programėlė CatBaudo 7. Šioje programėlėje, kurie išlaikė savo stilių ir labai naudingą programėlės funkciją suderino su paprastu ir patogiu valdymu. Programėlės tikslas – paieškos lange surasti įvykdytą nusižengimą ir išsiaiškinti grėsinčias sankcijas ir nagrinėjančią instituciją. Pavyzdžiui, už nustatyto greičio viršijimo nuo 20 iki 30 km per valandą gali būti pritaikyta bauda nuo 100 iki 300 litų ir šį įvykį nagrinėja policija. Iš esmės tai viskas, ką atlieka ši programėlė, tačiau padarius nusižengimą visuomet naudinga žinoti savo teises ir pareigas. Noriu priminti, kad visas lietuviškas programėlės ir jų aprašymus surasite adresu programėlės.omnitel.lt. Iki!